Sveiki, mėlyjeji, su jumis Lingita ir šiandien kalbame apie veidrodinės sielas, kitaip tariant, žmonės, kurie gyvena šalia mūsų, tai gali būti sutuoktiniai, tai gali būti seserys, broliai, giminaičiai, ar tiesiog žmonės, kurie kaip veidrodžiai atspindi mums problemas. Kadangi kai mums gerai dėkoja tik sąmoningi žmonės, tai noriu pasakyti dabar, kad iš ties mes fokusą linkę dėti tenai, kur yra problema, ir ieškoti knistis problemo šaknyse. Tai yra ieškoti šaknų. Iš vienos pusės yra gerai, bet žinot, kai dedi fokusą tenai, kur yra blogai, tenai, kur yra problema, viskas gerai, jeigu mes einam, tobulėjam, evoliucionuojam, norim pasikeisti, viskas gerai. Bet žinot, tas rytis ir didėja. O tiek daug dovanų, kurias mes turime, jos lieka užmirštos. Tai kada mes dėkojame, jau čia yra aukso taisyklė, aukso žodžiai, kaip materializuoti gerovę savo gyvenime, tai yra dėkoti už tai, ką tu turi. Ir todėl pirmiausia šiandien noriu atkreipti tavo dėmesį į šitą sritį. Dabar, kadangi tave jaudina iš tikrųjų, kas vyksta tavo gyvenime, tai vyksta veidrodis, kuris atspindi tave. Ir šiandien noriu pakalbėti apie santykius šeimoje, greičiau santykius, vyro-moters santykius. Ir šiandien klausiausi įrašą, nuo ko vyrai bėga arba ko vyrai ieško. Ir žinot, man iškilo tokia mintis, kad mes visi evoliucionuojame. Ir būna šeimos gyvena kartu ir po to kažkokiu momentu tiesiog iškyla problema, ar tai kito žmogaus atsiradimas gyvenime, ar tai tiesiog perdega tie santykiai, eina krizė. Kas yra krizė? Krizė tai iš tikrųjų yra laiptelis, kada mums reikia pereiti į naują lygmenį. Ir gerai, jeigu žmonės kartu supranta, kad tai yra krizė ir žiūri kartu, kaip pereiti. Tuomet perėję tą krizę dažniausiai abudu pasidžiaugia, abu džiaugiasi. Bet jeigu vienas žmogus auga, o kitas nevoliucionuoja, suprantat, iš karto atsiranda žirklės ir atsiranda skirtingi interesai. Ir vienas iš sutuoktinių nori ieškoti atitikmens savo vidiniai būsenai. Tarkim, jeigu moteris vaidina gelbėtojos mamytės rolę, arba santykiai yra tokie pasiskirsti, ar ne, kad vyras kaip vaikas, žmona kaip mama, tai tokie santykiai, jūs suprantate, kad vis tiek anksčiau ir vėliau jie prieis liepto galą. Todėl, kad žmonės nestovi vietoje, jie auga. Ir kada tas vaikas, kuriam nuolat nurodinėjama, jis vieną dieną staiga supras, kad jisai yra kaip ir paauglys, maištaut pradės, ar ne? Ir po to vieną dieną jisai supras, kad jisai yra suaugęs žmogus ir jisai nėra vaikų darželio auklėtinis, arba nėra kažkoks tai paauglys, kuris dabar čia maištauja ir priešinas ir kovoja ir kariauja. Tai vat, tai brangios moteris, atkreipkite dėmesį, jeigu jūs turite rolę, kad jūs esate daugiau vyrui mama ir žinot geriau, kaip jam gyventi, kaip jam elgtis, jūs kontroliuojate jį, jo emocijas, jo būsenas, tai labai gerai susimastykite, nes šitokie santykiai anksčiau ir vėliau prieina liepto galą. Dabar iš kitos pusės moterys, kurios būna mažos, kaip mažos mergaitės, susiranda vyrus, kad jie yra tarytum tėčiai. Tai aišku, čia šaknų reikia ieškoti vaikystėje tokių santykių. Bet lygiai taip pat moterys jos kažkurio momentu supranta, kad jos užaugo, jos išaugo, jos tarytum pradžioje nori priešintis, o po to jos pradeda jausti, kad jos yra suaugusios ir joms tie santykiai, šitie tas modelis jau nebetinka. Taip pat krizė ištinka ir tokias šeimas. Tai ką daryti, kad tokie santykiai išsirištų?
Tai tiesiog savęs paklausti, kokiu aš būsenoje esu arba ko man trūksta. Greičiausiai vat, šitie santykiai, kurie vaikystėje nebuvo išgydytas tėtis, nebuvo išgydyta mama, mes santykiuose ieškom tos atsvaros, to užpildymo, išgydymo. Ir reikia aiškiai suprasti, dėl ko išaugo. Todėl dažniausiai dingsta aistra. Ir čia padėtų sąmoningai sumodeliuoti savo santykį į tą žmogų. Tai yra nauja modelį, suprasti, kokį aš modelį, kokią rolę aš pereinu. Šitos įrašuose esu minėjus apie mamos rolės, kad mamos rolė per gyvenimą irgi būti mama mažo vaiko, būti mama paauglio, būti mama suaugusio vaiko ir būti mama, kurios vaikai jau kuria šeimas. Ir tai yra skirtingos rolės, nors pavadinimas rolės yra tas pats mama, bet rolės visiškai skiriasi. Nes jeigu tu taikysi tuos pačius principus, tie vaikai tiesiog nusisuks nuo tavęs, nueis ir tu būsi nesuprasta, nereikalinga ir kristi gal jauką, bet tai čia tavo bėda. Jeigu tu neperjungsi bėgio, neperjungsi rolės, savęs neperkvalifikuosi, tu liksi ant ledo. Tai va, tai žodžiu, santuokai lygiai tas pats. Ir kitas toktinis yra tavo veidrodis. Ir dabar, jeigu ten pas tave atsiranda kažkokie signalai, pavydo signalai, baimių signalai, kad tavo santuoka byra, tai tu tiesiog peržiūrėk, perkratyk, kodėl santuokai iškilo pavojus. Ir pergalvok, ar tu pati, ar tu pats gyventum su tokiu žmogumi kaip tu. Kodėl dabar vat, aš kalbu šitam kanalui Sielos dvynys veidrodinė siela? Iš esmės, Sielos dvynys veidrodinė siela tai mūsų visų evoliucija, tai mūsų visų susitikimas su savimi. Ir nesvarbu, ar tu esi sielos aktyvacijoje, ar nesi, dabar visi yra aktyvuojami tobulėti, evoliucionuoti ir labai dideliu greičiu transformuoti savyje požiūrius, vertybės, perkainuoti savo rolės. Žodžiu, ir eiti į save. Pakartoju labai svarbią frazę, kuri kaip raudonas siūlas eina per šitas transformacijas. Neieškot kituose kaltų, neknaisiotis kažkur, ieškot savyje. Bet ne tai, kad save kaltinti, bet su didelė meilė save priimti ir sakyti, va, manyje gyvena mažas vaikas, kuris išsigando. Išsigando prarasti kitą žmogų. Išsigando, kad jisai kažko liūdi ir priimti savyje tą vaiką, priimti ir iš kitos pusės jūs, kūrėjai, jūs galite tą rolę pergalvot, perdėliot. Tai aš nekalbu už vyrus, čia reikėtų vyrams turbūt kalbėti, bet naudinga ir vyrams išgirs šitą informaciją, aš daugiau kalbu moterims. Ir kaip visuomet sakau, moteris, nekiniskim smegenų vyrams. Jeigu turite baimių, tai yra jūsų problema, jūsų bėda. Palikit vyrui erdvę, palikit vyrui laisvę, nes didžiausias įstatymas, ant kurio laikosi šita visata, yra laisvės principas. Net angelai sargai nesikiša, neina į pagalbą, kol mes jų neprašom. Dievas nenusileidžia į žemę, kol mes neprašom. Suprantat, nevyksta dangiški, dieviški veiksmai, kol mes neprašom. Tamsos pasaulis, jisai veržiasi ir kišasi į mūsų gyvenimą. Todėl mums reikia pastangų, kad kurti šviesos pasaulį, šviesos gyvenimą. Ir vat mūsų sutuoktinis, ar mūsų artimas žmogus, ar veidrodinė siela, nesvarbu, kas aplinkui mus kelia mums problemas, supraskim vieną, jie atspindi mumise esančias problemas. Ne jie kalti, o tiesiog jie mums atspindi, jie mums parodo. Ir apie toksiškus santykius aš kalbu kituose įrašuose, klausykitės, bet šiandien yra kalba apie santykius, kur šeimos buvo darnios ir viskas ten, viskas labai gerai vyko, draugiški santykiai. Perkainuokit moteris, pagalvokit, kodėl tas vyras nebenori grįžti į šeimą arba kodėl jį gali suvilioti kita moteris. Gal jumise reikia pažadinti tą mažą mergaitę, gal jumise pažadinti prisimint, kad jūs esat vilioklė koketuotoja, gal jum pačiai reikia eiti šokių pamokas, gal jum pačiai reikia pradėti savim džiaugtis.
Nes aš dabar jums pasakysiu labai labai didelę paslaptį, su kuo konkuruoja vyrai. Vyrai nekonkuruoja su savo žmonomis ar moterimis. Jie tiesiog, jiems iškart sukelia karo energijas, agresijos energijas. Moteris, kuri konkuruoja ar kažkaip bando kontroliuoti, iš karto tampa vyriškose energijose. Bet vyras konkuruoja su moters džiaugsmu, su moters žavėjimusi savimi, su moters vidiniu šaltiniu, kurį jinai turi. Ir vat savo talentus, savo va šitas būsenas, savo pomėgius, kurį jinai turi, va tos būsenos, kai moteris atsipalaidavus, plavinėjanti, besimėgaujanti savimi, jinai turi paslapti, va su tuo vyras konkuruoja. Va čia jam yra įdomu, bet tada, kada jis pats nusprendžia, o ne kada mes, ar ne, tiesiog kišom per prievartą. Niekam nepatinka prievarta. Prievarta nepatinka ir tavo vyrui. Prievarta nepatinka ir tau. Ir man nepatinka. Niekam nepatinka prievarta. Ir per prievartą mes mėly nebūsim. Mes galim tik tai džiaugti, žavėti savimi, šokti, nusipirkti suknelę, sportuoti ar tiesiog užsiimta veikla, kuri neša mums džiaugsmą. Ne save grūs ten kur nors į sporto salę, varyk, ar ne, ten nervus nuleis, ten kažkaip ne. Ieškoti būsenų, kur aš galiu būti moterim, kur mano moteriška energija skleidžiasi, kur ten šaltinis, vidinis šaltinis. Prieit prie savo vidinio šaltinio. Aš praeitą sezoną, klausykitės, visas sezonas buvo viena apie tai kalbama, kaip prieit prie savo vidinio šaltinio. Jūs niekuomet nepralošit, eidamos prie savo vidinio šaltinio, ieškodamos savyje džiaugsmo, laimės, meilės. Nes jeigu jūs dabar, būdamas santokoj, to neieškosit, tai jeigu jūsų santoka ir subirės, jūs vis tiek būsit priversta eiti ir ieškoti, nes jūs neturit kito lobio šitoj žemėj kaip save pačią. Neturit kito lobio šitoj žemėj tik save pačią. Ne vaikai jūsų lobis, ne vyras jūsų lobis, ne jūsų turtai, ne namai, ne mašinos, ne jūsų darbas. Taip, jeigu jūsų darbas yra jūsų hobis, jūsų pomėgis, jūs džiaugiatės, mėgaujatės, vat čia yra jūsų lobis. Jūsų malonumas, žavėjimasis savimi. Jeigu jūs savimi žavėsitės, kiti jumis žavėsis, nes žmonės yra mūsų veidrodžiai, jie nuskaito informaciją tiesiog nuo mūsų, tiesiog va tai va sprakt ir nuskaito. Ir lygiai taip pat mūsų vyras. Ir jeigu tu šiandien išgyveni krizę, jeigu tu šiandien bijai kažko, tai žiūrėk, ieškok, vaikystėje galbūt ten kažkokia trauma prašosi būti išgydoma. Tavyje esantis vaikas yra išsigandęs ir prašosi ant rankyčių. Ant rankyčių gali paimti tik vienas žmogus. Tik vienas. Net jūsų tėvai tinkamai nesugebės jūsų suaugusių paimti ant rankyčių. Ant rankyčių gali paimti tik tai tu pats. Tik tu pats save gali paimti ant rankyčių. Tai vat, tai visa paguoda yra tamyje, yra tavyje baimė, bet yra ir paguoda. Yra tavyje liudesys, bet yra tavyje ir džiaugsmas. Taigi žinok, kad tu esi tas šaltinis, tiesiog tu apie tai pamiršai. Tai va, mano mėlėja. Taigi krizė gali būti visuomet išėjimas į naują lygmenį. Dėkokit už krizės, dėkokit, nes tai yra išeitis, yra galimybės jums iš naujo atrasti save, iš naujo pradėti šokti naują šokį. Gal šokot savo gyvenime ten kokį nors miegantį. Gal ne šokot, o miegojot, o dabar staiga supratot, kad jūs galite šokti savo gyvenime tango. Atsikelti ir šokti tango, gražų šokį su savo partneriu. Bet visa tai žvakės uždega moteris. Taigi, mėlėja ir mielosios, ir noriu pasakyti, kad vyrai iš tiesų yra labai nuostabūs, jie labai moka prisiderinti, jie labai moka vesti mus per gyvenimą, jeigu mes leidžiamės, jeigu neaiškinam jiems, kaip jie turi tai daryti.
Palikim vyrams būti vyrais. Atleiskim gazą, išeikim iš vyriškų energijų, nes moteriškos energijos yra labai žavingos. Jeigu tu pasirinkai būti moterim šitam išmatavime, šitoj žemėj, tai ir žavėkis savo moteriškomis dovanomis. Nes kai grįši pas Dievą, tau bus labai gaila, kad tu gavai moters kūną ir tu jo nesinaudojai. Gavai moters įsikūnijimą ir tu jo nesižavėjai. Taigi išmok žavėtis savimi ir pasaulis žavėsis tavimi. Taigi šiandien baigiu. Kas norėtumėt įsigyti kitos naudingos informacijos ar paskaitų, žiūrėkite po įrašu. Kas norite rašytis į kursą kvantiniai santykiai, kur ten išgydomos visos vaikystės žaizdos, dirbam su giminės medžiu, mentalinė genetika, išeinam į pinigų kanalą. Kas norite įsigyti programą Mano talentų monetizavimas, kur nuo talentų pereinam iki pinigų, mokomės dirbti su savimi, su savo blokais, pinigų kanalo blokais, mokomės dirbti su klientais, su požiūriu į save, į pasaulį ir mokomės valdyti pinigų energiją. Kviečiu į kursą Mano talentų monetizavimas. Ir ką, mėlėje, su jumis buvo Lingita ir Sielos dvinių kanalas. Žavėkite savimi ir būkite laimingi. Iki susitikimo.